Registruokis trečiajam Lietuvos 3-3 krepšinio lygos sezonui. Čia pralaimėtumėm, tai niekas ausų neduotų niekam, tai matyt tas atsipūtimas dėl to ir yra. Iššokom į ketvirtfinalį, galėsim kovoti dėl medalių, tai amerikonai stipri komanda, tai matyt niekas labai nepiktų, jeigu praloštumėm. Tiesiog ir nuovargis yra, ir šiaip jau ilgai mes čia esam, tai matyt tas irgi toks atsipalaidavimas atėjęs. Pergaliai, tik pergaliai. Sakyčiau, drąsiai, ar ne? Drąsiai, bet matėt, kas vakar buvo Ispanija irgi drąsiai, bet pralaimėjo. Aha. Tai žodžiu, tikitės, kokios rungtynių eigos ir kokios baigties maždaug kaip tai galėtų atrodyti? Aš galvoju, turėtų būti taškas į tašką, nedidelis rezultatas, 60 abi komandos, plus minus, ir Lietuvos pergalės. Mhm. Bet turbūt ir kitą variantą apmastėt, ar ne? Ne, tai... Tokio skirtumo, kad nebūtų kaip su šitais su slovėnais. Jeigu jau neišės sužaisti taip, kaip reikėtų, kaip galima, kad nebūtų tokio rezultato. Pasaka. Jo. 3 milijonai, 318 milijonų. Pačios geriausios varžybos. Aha, kaip galvojat, kaip pasibaigs? Šiaip Lietuviai nėra labai super optimistiškai nusiteikę dėl pergalės. Lietuviai laimėsim. Bus plus 4. Tikėjausi pamatyti šitame etape Lietuvą ir Jungtinės Amerikos Valstijas. Aha, nu tai ką palaikot, jeigu... Tai palaikau, aišku, ir Lietuvą. Bet tai buvo galima dvi nusipiešti Lietuvos vėliavas, ar čia kaip... Ne, tai tiesiog, čia yra simboliškai, tiesiog tikėjausi, kad tikrai susitiks, kad Lietuva ateis iki šito etapo ir iš tikrųjų Lietuva atėjo ir aš labai džiaugiuosi ir aišku, palaikysiu tik Lietuvą.